sako susėdo. Juos visokių mokslų moko motina pelėda. Parašykite ant lapo A ir B vaikeliai. U mamytė skauda snapą, mana gali gelę. Nerašykim mama tuoj, parašysime rytoj. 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 Rytoj! Vaikiukai, pelėčiukai ant šakos susėdo. Juos visokių mokslų moko motina pelėda. Trys vaikiukai, pelėčiukai ant šakos susėdo. Juos visokių mokslų moko motina pelėda. Tai skaitykime, pasakė motina pilkoji. Man mamytė skauda akį, man mamytė koja. Neskaitykim mama tuoj, paskaitysime rytoj. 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 Rytoj! Trys vaikiukai, pelėčiukai ant šakos susėdo. Juos visokių mokslų moko motina pelėda. Atnešė pelėda pelę, atsisėdo į pušelę. Duok mamytė pelę tuoj, pelę gausite rytoj. Ką gali daryti tuoj, niekad nesakyk rytoj. Niekad nesakyk rytoj, ką gali daryti tuoj. Niekad nesakyk rytoj, ką gali daryti tuoj. Niekad